Lietuviškas kinas. Atgimstantis, keliaujantis, pasaulyje skambantis, tikras. Sugrįžtantis į širdis ir į ekranus. Savas lietuviškas kinas. Visi ryškiausi lietuviški ir kiti atrinkti kino pavasario filmai Telia TV. Festivalis šiais metais kviečia ieškoti bendrumo, sakydamas, kad būtum, reikia kito. Todėl šiandien pasikviečiau režisierę pasikalbėti apie laukiamiausias premjeras. Kalbuosi su Lietuvos kino režisierė Dovilė Šarutytė. Labas, Dovilė. Labas. Tai laukiam tavo debiutinio filmo, ilgo metro filmo premjeros, ilgo metro filmas apie gyvenimą. Tai, Dovilė, koks tas jausmas dabar yra jau pabaigus darbus, pabaigus filmą, išleisti jį į premjerą? Tai dar nėra to jausmo. Mes išleidome jį Talino kino festivalį, buvo premjera, tai ten buvo jausmas toksai, kur paleidimas, bet iš esmės tai lietuvių auditorija to nematė. Ir labai įdomu, nes kinas negyvena be žiūrovo, tai nežinau, pasižiūrėsim. O kaip pati filmo kelionė tau buvo visas tas kūrybinis procesas, gal kažką galėtum, dar prisimeni gal kažką vis tiek prieš 5 metus, ar ne, viskas vyko? Prasidėjo viskas, turbūt prasidėjo, taip, nu, procesas tiek truko, ja. Koks tas procesas tau buvo? Sunkus. Sunkus. Viskas sunku, aš tai pati keliu klausimą, tai kur čia tas džiaugsmas, ne, aišku, yra labai gražių akimirkų, tikrai būna labai gražių akimirkų, bet iš esmės tai visas procesas yra sunkus. Pasiruošimas sunkus, scenarijos rašymas sunku, filmavimai sunku, visi etapai sunku. Tai va, bet, ja, bet tikrai būna gražių akimirkų ir kažkokia jo ta komandos bendrystė, žmonių bendrystė, kažkokia tas kūrybinis kelias kartu, tai ja, yra gražių dalykų, bet šiaip tai sunku. O kaip, pavyzdžiui, pristatytum žiūrovams šitą filmą? O tikriausiai teko pristatyti ir Talinę, turbūt nelengva yra pristatyti ne, savo filmą, ar ne? Ne, čia aš kalbu vaizdais ir čia yra, jūs ateisit, pasižiūrėsite valandą 40 minučių vaizdų. Ir dabar įdėti tą į tekstą, pristatyti tai, ką jūs matysite, yra jo, pakankamai sudėtinga. Aš turbūt galvojau iš pradžių, kad tai bus apie vienus dalykus, kai rašiau ir kai prasidėjo filmavimai, bet aišku, procesas, žmonės, kurie prisijungia, kiekvienas atsineša savo indėlį į tą temą ir viskas kinta. Ir tik tai padarius filmą, atsitraukus, neturiu dar to atstumo atsitraukti, bet atsitraukus ir pasižiūrėjus šiek tiek įgavus atstumą, supratau, kad tai gavosi toksai meilės laiškas tėvui. Tai va. Labai įdomu, labai laukiam ir aš labai laukiu pasižiūrėti. Ir gal tikrai kils ir klausimų ir labai tada norėsis, būtų labai tada vertinga vat, pakalbėti. O dabar apie kino pavasarį. Kaip tau tas kino pavasaris? Ar esi, nežinau, tai kažkoks kaip gyvenimo būdas, kur tu lauki, susitinki su kolegomis, žiūri visus filmus, ar tai yra toks... Nežinau, dar kažkoks kitoks požiūris. Koks tavo santykis su to kino pavasario festivaliu? Tai yra šventė. Tai yra šventė, tai yra susibūrimai. Tai čia porą metų mesgi neturėjome to šventės, ne? Neturėjome to susitikimo. Mes filmus galėjom žiūrėti, bet neturėjom tų pokalbių prie kino salės su kažkokiu žmonės, kurie išeina iš to paties filmo, tada kur nors ten lauke arba, nu, vadinasi, tie pokalbiai prie kino salės, jų labai labai trūko. Ir iš tiesų čia visi labai džiaugiasi, kad vėl bus galima tą patirti, nes tai yra labai gražu. Vienas dalykas yra susitikti su draugais, o kitas dalykas yra susitikti ir turėti ką aptarti, turėti bendras temas. Tu žiūrėjai filmą Likimas ir fantazijos iš kino pavasario programos. Toks trijų dalių, skirtingų trijų istorijų filmas. Kokių minčių kilo po filmo? Pastebėjimų? Ja, aš užsirašiau visokių pastebėjimų. Tai gerai, tai tada gerai, tai paskaityk. Taip, išsirašiau apie gyvenimo pasirinkimus. Okay. Nu čia, ta prasme, labai aktualu, iš tiesų, nors tai yra Japonija, pakankamai toli, iš tiesų labai daug aktualių ten temų. Gyvenimo pasirinkimai, visi mes darom tos pasirinkimus, po to keliam klausimą, ar gerą tu kelią, bent jau man tai yra aktualu, man labai sunku daryti pasirinkimus, paisant to, kad pasirinkau šitokią specialybę, profesiją. Tai man pakankamai aktualių ten dalykų buvo. Tarsi čia labai abstraktu sakyti, bet tie gyvenimo pasirinkimai.
yra pakankamai, man rodos, daugeliu gali būti aktualu. Kažkaip atrodo, pasirinkimas toks yra labai atsakingas dalykas. Pakovot už savo pasirinkimus, ne? Kažkaip tai būt drąsiam. Ir ten yra tokių irgi temų, kaip bandamo palaiko arba jo, kvestionuojami savo praeities pasirinkimai tam tikri. Ne? Ta prasme, režisierius jisai taip subtiliai gražiai pasakoja. Man patinka, kaip jisai pasakoja. Aišku, ta kino kalba, jinai lėta ir mūsų šitam gyvenimo tokiam greitam tempe ir mes esam pripratę prie tos vaizdų greitos kaitos, prie tų vaizdų vartojimo, tai pakankamai sudėtinga turbūt prie, nu, ta, prisijaukinti tą lėtą kalbą, bet nu, jeigu prisijaukini, tai tikrai labai labai gražių dalykų ten atsiveria. Labai gražiai jisai kažkaip tai švelniai, subtiliai dėlioja istorijas. Ko palinkėtum šiais metais ir kino pavasario dalyvams su savo filmais, kolegoms ir paprastiems žiūrovams? Čia tokie, tiesiog tokio vat, šventinio potėpio dabar toks meilės klausimas. Palinkėčiau. Meilės palinkėčiau, nes svarbiausia meilė. Svarbiausia meilė. Taip. Tai ačiū tau labai už pokalbį. Buvo labai malonu, labai lauksiu filmo. Dėkui tau, labai malonu. Ačiū. O šiuos ir kitus filmus žiūrėkite Telia TV.